gali patys ir išsitirti taip pat B grupės vitaminų koncentracijas savo organizme. Ir kaip ir pradžioje pokalbį minėjau, yra tam tikras didelis skirtumas, ką mes tyriam, arba ar tyriam B grupės vitaminų koncentraciją plazmoje, ar tyriam B grupės vitaminų taip pat tokią tariamą koncentraciją taip pat ląstelėse, nes mes galim, pavyzdžiui, vėlgi, imant apie tą patį B12 vitaminą, mes galime ištirti tam tikras medžiagas, kaip metilmalono rūgštį arba homocisteiną, ir jeigu jie yra padidėję, tai jau sakys mums, kad pačioj ląstelėje kažkas yra ne taip, kad pačioj ląstelėje trūksta B grupės vitamino ir nevyksta sistemingai pas mus procesai. Taip, todėl vėlgi tam tikrų metabolitų ištyrimas gali parodyti, kas yra ten viduje. Ne kas tik išorėje, o kas yra ir viduje. Kas vyksta. Edvardai, nežinau kaip jūs, bet aš savo klinikiniai praktikoje be B12 vitamino koncentracijos matavimo, minėto homocisteino, kurį vėlgi išpopuliarino turbūt didesnę dalimi laboratorijos, nelabai matau kitų vitaminų matavimų. Kaip jums atrodo, dėl ko taip yra? Vėlgi čia yra tik mano nuomonė, kad yra du dalykai. Tai pirmas, kad tikriausiai nėra universalaus sprendimo, koks metabolitas yra būtent tas tinkamiausias matavimų, kuris apriektų viską, tai yra pirmas dalykas. Antras dalykas, tai yra verslas, turime suprasti, kad viskas pas mus turi dalelę jo. Ir trečias dalykas, aišku, tai yra patys žmonės, nes mes turim suprasti, kad vėlgi kainuoja viskas, mes galim daryti brangiausius tyrimus, tikrai jų yra. Tik kai mes sužinom jų kainą, tai šitiek rankos krenta. Tai visada, nors asmeniškai, tai pradedu nuo bazinės pradžios, nemėgstu skirti visko, nes kartais tai prasmės neturi. Paskiriam pradžią, matom, kas yra, įvertinam kliniką, simptomatiką žmogaus, tada mes jau galim spręsti, kaip giliai mes privalom eiti. Vėlgi, nes su tais pačiais metabolitais nemanau, kad visiems jų reikia visada tirti. Ir tik pagal kliniką arba esamos galbūt nuokrypius kraujyje arba tas pačias ligas, jau tada imamasi būtent tų rimtesnių veiksmų, kalbant apie tyrimų paskirimą. Na, tarkim, jeigu kiekvieno iš B grupės vitaminų koncentracijos matavimas kraujyje kainuotų panašiai kaip, na, tarkim, kaip vitamino D, ar dažnai matuotumėt? Manau, dažniau. Tikrai dažniau matuočiau, nes tikrai, nors kartą į pusmetį, tai tikrai galima būtų išsimatuoti, ypač rizikos grupės. Arba žmonės, kurie serga lėtinėmis ligomis, tai tikrai tuos tyrimus galima būtų atlikti. Čia kaip vėlgi nukrypus nuo temos apie tą patį cholesterolio ir lipidogramą, kuri mums parodo dalį tik tiesos, bet kita dalis lieka tokia nežinoma šiek tiek.